kad nebūtų sunku atsikelti. Oilės ND3 su juodųjų ikrų aliejumi. Gerai savijautai ir normaliai imuninės sistemos veiklai palaikyti. Atverskite knygų pasaulį ir dovanokite jį savo artimiesiems. Kalėdinių dovanų gidas visiems gerų istorijų mėgėjams. Sveiki visi. Aš pasirinkau labai gražią, šiek tiek graudžią knygą Kate DiCamillo nepaprasta Edvardo Tiuleino kelionė. Visiems linkiu malonaus klausimo. Nuostabiai padarytas, pasakė vyriškis šilta šluoste braukdamas Edvardui per veidą. Sakyčiau, menininko darbas, siaubingai purvinas, nešvarus, bet vis tiek meno kūrinys. O tą purvą galima nuvalyti ir tavo sudaužytą galvą galima sutaisyti. Edvardas pažvelgė tam žmogui į akis. Ak, štai koks tu, matau, kad klausaisi. Tavo galva buvo visai sudaužyta, aš ją suklyjavau. Mano širdis, pagalvojo Edvardas, mano širdis sudaužyta. Ne, ne, nėra ko man dėkoti, kalbėjo vyras. Tiesiog toks jau mano darbas. Leisk prisistatyti. Aš, Liucijus Klarkas, tai saulėlės. Tavo galva, net nežinau, ar tau sakyti. Na, tiek to. Tavo galva jaunuolį buvo suskilusi į 21 druzgą. Į 21 druzgą? Abejingai pakartojo mintise Edvardas. Taip, 21. Būsiu nekuklus ir pasakysiu. Jeigu būtum pakliuvęs į kito lėlių taisytojų rankas, ne tokio gabaus kaip aš, vargu ar jis būtų tave išgelbėjęs. Bet nekalbėkime, kas būtų, jeigu būtų. Geriau kalbėkime, kaip yra. Kuklusis tavo tarnas, Liucijus Klarkas, sugražino tave iš užmiršties pasaulio. Taigi, Edvardas Tiuleinas buvo sutaisytas, suklijuotas iš gabalų. Išvalytas, nublizgintas, apvilktas dailiu kostiumu ir pasodintas aukštai ant lentynos, kad matytų pirkėjai. Nuo tos lentynos Edvardas matė visą parduotuvę. Liucijaus Klarko krautuvėlė buvo pilna lėlių. Lėlių mergaičių, lėlių kūdikių, lėlių, kurios geba užsimerkti ir atsimerkti, ir nemirksinčių lėlių su nupieštomis akimis. Edvardas niekad nesidomėjo lėlėmis. Jos jį erzino, atrodė savimilos, nervingos ir net pasipūtusios. Tokią nuomonę tik sutvirtino ant lentyno sėdinti kaimynė, žalia akė, raudon lūpė, tamsia plaukė porcelianinė lėlė. Kas tu per vienas? Spigiu balsu paklausė jį Edvardo. Aš triušis, atsakė Edvardas. Tai tau čia ne vieta. Čia lėlių krautuvėlė, ne triušiu. Edvardas nieko neatsakė. Mauk iš čia, šūktelėjo lėlė. Labai norėčiau mauti, bet kaip matai negaliu. Ilgokai patylėjusi, lėlė vėl prabilo. Tikiuosi, tu nemanai, kad tave kas nors nupirks. Edvardas ir vėl nieko neatsakė. Tie, kas čia užeina pirkti lėlių, netriušių. Jie nori lėlių kūdikių arba dailių lėlių mergaičių, tokių kaip aš, išsipuošusių ir mirksinčių. O aš visai nenoriu, kad mane kas nors nupirktų, pasakė Edvardas. Nenori, kad tave kas nors nupirktų? Iš nuostabos net aiktelėjo lėlė. Nenori, kad tave turėtų kokia nors mergaitė ir mylėtų tave? Sara Ruta, Abilena. Štai tie du vardai suskambėjo Edvardo galvoje tarsi liūdna, bet maloni melodija. Mane jau mylėjo. Mergaitė vardu Abilena. Mane mylėjo senas žvejys ir jo žmona. Mylėjo benamis klajūnas ir jo šuo. Paskui mane mylėjo berniukas grojantis lūpinė armonikėlė ir mergaitė, kuri mirė. Nekalbėk man apie meilę, aš žinau, ką reiškia mylėti. Po tokios karštos Edvardo kalbos, jo kaimynė lėlė nutilo ilgam. Na, bet vis tiek, esu įsitikinusi, kad tavęs niekas nenupirks. Daugiau jie nebesikalbėjo. Po 2 savaičių ta lėlė nupirko močiutė. Vieta šalia Edvardo kurį laiką buvo tuščia. Su kiekvienu durų virstelėjimu lėlių širdis šokteldavo.
Mat kas kart, kai tik duris plačiai atsilapodavo, kiekviena iš jų pagalvodavo, jog šį kartą tai jau tikrai, žmogus, kuris įžengė į krautuvėlę, išsirinks ją. Vienintelis Edvardas laikėsi priešingai. Jis didžiavosi, kad nekrūpčioja nuo durų varstimo, kad neleidžia savo širdžiai šokčiati. Jis didžiavosi, kad jo širdis išlieka rami, nebili ir kietai užverta. Ir štai vieną pavakarę, prieš uždarydamą savo krautuvėlę, Liucijus Klarkas šalia Edvardo ant lentynos pasadino kitą lėlę. Įsitaisykite patogiai, ponė, pasakė Liucijus, ir susipažinkite su triušiu. Nors buvo tamsu, Edvardas žiūrėjo, kad naujosios lėlės galva, kaip ir jo, buvo sudužusi, o dabar vėl suklijuota. Ji dėvėjo po kaklu surišamą vaikišką kepurytę. Labas! Aukštų, laibų balseliu pasisveikino jinai. Labai malonu su tavim susipažinti. Sveika, atsiliepė Edvardas. Ar tu čia jau seniai? Mėnesius, bet man nesvarbu kur būti. Man visos vietos vienodos. O man tai ne. Man jau 100 metų ir per tą laiką teko gyventi ir dieviškose, ir siaubingose vietose. Laikui bėgant supranti, jog kiekviena vieta yra kitokia. Ir tu pati kiekvienoje vietoje tampi kitokia, visiškai kitokia. 100 metų? Nusistebėjo Edvardas. Aš jau sena. Lėlių taisytojas tai patvirtino. Esu mažiausiai 100 metų. Edvardas pagalvojo, kiek jam visko nutiko per jo trumpą gyvenimą, o kokių dar nuotykių patirtum, jeigu gyventum visą 100 metų. Kažin kas šį kartą mane nupirks? Kas nors vis tiek nupirks? Kas nors visada nuperka? Tik įdomu kas? O man nesvarbu, ar mane nupirks, pasakė Edvardas. Betgi tai baisu. Kokia prasmė gyventi, kai šitaip jautiesi? Jokios prasmės. Tau turi rūpėti, kas tave pamils. Ką tu vėl pamilsi? Aš buvau mylimas, pasakė jai Edvardas. Ir aš pats mylėjau. Bet viskas baigta. Tai per daug siaubinga. Tu mane nuvylei, pasakė lėlė. Tu be galo mane nuvylei. Jeigu tu nebetrokšti mylėti ir būti mylimas, tai visa kelionė yra beprasmė. Tada verčiau šok dabar nuo pat lentynos ir sudušk į daugybę šūkių. Tada tikrai bus viskas baigta, taigi nedelsk. Nušokčiau, jei galėčiau. Tai gal tave pastumti? Ne, ačiū, padėkojo jai Edvardas. Krautuvėlėje visiškai sutemo. Senoji lėlė ir Edvardas sėdėjo ant lentynos ir spoksojo savo priešais. Tu mane nuvylei, sakė senoji lėlė. Ir tie žodžiai Edvardui priminė Pelegriną, priminė apie tapyrą ir princesę, apie gebėjimą girdėti ir mylėti, apie burtus ir prakeiksmus. O gal iš tikrųjų kas nors jo dar laukia ir galėtų jį pamilti? O gal ir jis dar galėtų ką nors pamilti? Ar taip gali būti? Edvardas pajuto, kaip krustelėjo jo širdis. Ne, pasakė jis savo širdžiai, negali būti. Iš ryto pasirodė Liucijus Klarkas ir atrakino krautuvėlės duris. Labas rytas, brangieji, garsiai pasveikino jis žaislus. Jis atitraukė užuolaidas, įjungė šviesą virš darbastalio, apvertė lentelę ant durų su užrašu atidaryta. Pirmoji pirkėja buvo maža mergytė su tėveliu. Ar ieškote ko nors ypatinga? Paklausė jų Liucijus Klarkas. Taip, atsakė mergytė, aš ieškau savo draugės. Tėtis paėmė mergaitę ant rankų ir jie iš lėto nuėjo palei lentynas. Mergaitė labai dėmesingai apžiūrinėjo kiekvieną lėlę. Ji pažvelgė Edvardui tiesiai į akis ir linktelėjo jam. Jau išsirinkai Nataliją? Paklausė jos tėtis. Taip, atsakė mergaitė, noriu šito su vaikiška kepuraitė. Ak, šūktelėjo Liucijus Klarkas, bet ar žinote, kokia jis sena, jį antikvarinė? Bet jai manęs reikia, tvirtai pasakė Natalija. Priejo Liucijus, paėmė ją nuo lentynos ir padavė Natalijai. O kai jiems išeinant tėvelis atidarė mergytei ir senai lėlei duris, vidun tvykstelėjo ankstyvos ryto saulės šviesa ir Edvardas labai aiškiai išgirdo senosios lėlės balsą. Taip aiškiai, tarsi ji tebesėdėtų šalia.
Atverk savo širdį, švelniai pasakė ji, ir kas nors ateis. Kas nors tikrai tavęs ateis, bet pirmiausiai turi atverti savo širdį. Duris užsidarė, saulė šviesa išnyko. Edvardo širdis sudunksėjo. Po labai, labai ilgo laiko jis vėl prisiminė namus Egipto gatvėje, prisiminė, kaip Abilena prisuka jo laikroduką, deda ant kairiosios kojos ir sako, aš sugrįšiu ir vėl būsime kartu. Keitėsi metų laikai, ruduo, žiema, pavasaris ir vasara. Pro praviras Liucijaus Klarko krautuvėlės duris vėjas įneždavo medžių lapų, įpūsdavo lietaus šuorą. Žmonės įeidavo ir išeidavo. Močiutės, lėlių kolekcininkai, mažas mergytės su mamomis. O Edvardas Tiuleinas laukia. Metai keitė metus. Kas nors ateis, kas nors tikrai tavęs ateis. Senoji lėlė buvo teisi. Tikrai atėjo. Tai buvo maža mergytė, gal kokių 5, ir kol jos mama nirtingai stengėsi suskleisti mėlyną skėtį, mergytė ėjo per krautuvėlę. Vis tapteldavo labai rimtai, apžiūrėdavo kiekvieną lėlę ir žengdavo toliau. Priėjusi prie Edvardo, ji irgi staptelėjo. Stovėjo, atrodo, gana ilgai, žiūrėjo jį, o jis žiūrėjo į ją. Kas nors vis tiek ateis, kas nors manęs tikrai ateis. Mergytė nusišypsojo, tada pasistebė ant pirštų galų ir paėmė Edvardą nuo lentynos. Atsargiai, iš lėto supuodama, laikė jį rankose. Laikė taip širdingai ir švelniai, kaip jį laikydavo Sara Ruta. Ak, pagalvojo Edvardas, aš tai prisimenu. Ponė, kreipėsi Liucijus Klarkas, būkit maloni. Neišleiskite iš akių savo dukrelės, jį pasiėmė labai trapų, labai vertingą ir labai brangų žaislą. Megė, ką tu ten turi? Triušį, atsakė Megė. Ką tokį? Triušį, nupirk man jį. Nepamiršk, kad šiandien mes nieko neperkame, užsukome tik pasižvalgyti. Moteris priėjo ir atsistojo šalia Megės. Tada pažvelgė į Edvardą. Triušiai pasidarė silpną. Akimirką jis nesuvokė, ar jo galva vėl skyla į gabalus, ar jis sapnuoja. Pasižiūrėk, mama, pasižiūrėk į jį. Matau, atsakė moteris. Skėtis iškrito iš jos rankų, ji čiuptelėjo už medaljono, kuris kabojo jai ant kaklo. Ir Edvardas pamatė, jog tai visai ne medaljonas. Tai buvo laikrodukas. Kišeninis laikrodukas, jo laikrodukas. Edvardas? Paklausė Bilena. Taip, atsakė Edvardas. Edvardas, ištarė jį vėl, dabar jau be abejonės balse. Mama, kas yra bifovalį? Bifovalė yra laktorių kito bakterijų. Atverskite knygų pasaulį ir dovanokite jį savo artimiesiems. Kalėdinių dovanų gidas visiems gerų istorijų mėgėjams.